Sveiki! Išpakuosiu ir apžvelgsiu Didžiosios Britanijos gamintojo Meaco oro sausintuvą 12L Platinum, kuris pasižymi žemiausiamis elektros energijos sąnaudomis tarp visų drėgmės surinkėjų. Viduje rasime lietuvišką vartotojo instrukciją. Taip pat prie prietaiso yra primontuotas oro filtras. Ir gamintojo originali anglų kalba instrukcija. Komfortabilus drėgmės lygmuo yra 50%. Jei jūsų patalpose ant langų sienų yra atsiradę kondensato, o galbūt net vietomis ir pelėsio židinių, tikėtina, kad pas jūs per didelis drėgmės lygmuo. Esant didesniam nei 60% drėgmės lygmeniu, patalpas būtina sausinti. O geriausiai tam pasitarnaus oro sausintuvai, dar kitaip Lietuvoje vadinami drėgmės surinkėjai arba drėgmės sugertuvai. Oro sausintuvas 12L Platinum yra skirtas iki 50 kvadratinių metrų, o tai atitinka vieno, dviejų ar net trijų kambarių butą ar gyvenamąjį namą. Prietaisas yra nedidelis, todėl jį lengvai galėsite pernešti bet kurią kitą norimą sausinti patalpą. Šis drėgmės surinkėjas automatiškai palaiko vartotojo pasirinktą drėgmės lygmenį. Oro sausintuvas įjungiamas on-off klavišu. LCD ekrane rodomas esamas drėgmės lygmuo. Rodiklių klavišais galima pasirinkti norimą nustatyti drėgmės lygmenį. Drėgmės lygmens parametrai keičiami kas 5% punktus. Žemiausias pasirinkimas yra CO, kas reiškia nuolatinis oro sausinimas, nekreipiant dėmesio į drėgmės lygio daviklį. Kelis kartus paspaudus dar kartą žemyn, užsidega AP. Tai reiškia, kad prietaisas perėjo į oro valymo režimą. Oro sausinimas nevyksta, vyksta tik tai ventiliatoriaus cirkuliacija. Timerio klavišu galima pasirinkti, už kiek valandų prietaisas išsijungs. Vandens bakelių užsipildžius, užsidegs, tai pranešanti lemputė. Šio drėgmės surinkėjo vandens surinkimo bakas yra nugarinėje prietaiso pusėje. Išėmus bakelį, išpilame kondensatą ir vėl įstatome jį atgal. Prietaisas tęs savo darbą. Pageidaujant, galima pajungti žarną ir nuvesti ją į kanalizaciją. Tokiu būdu visas kondensatas kaupsis ne bakelyje, bet bėgs tiesiogiai į kanalizaciją. Oro sausintuvas 12L Platinum, kitaip nei kiti drėgmės surinkėjai, ne tik turi periodiškai plaunamą priešfiltrį, bet ir HEPA filtrą efektyvesniam oro valymui. Šis drėgmės surinkėjas pravers ir tuomet, kai norėsite greičiau išsidžiovinti skalbinius. Tai žemiausias elektros energijos sąnaudas turintis oro sausintuvas rinkoje. Jam suteikiama 24 mėnesių garantija.